Labadiena. Esu Miglė Maleckaitė, Lietuvos centrinio valstybės archyvo vyriausioji archyvistė. 2021 metai yra paskelbti kardinolo Vincento Sotkevičiaus metais. Atsižvelgiant į tai, Lietuvos centrinis valstybės archyvas kartu su Lietuvos ypatinguoju archyvu parengė virtualią dokumentų parodą. Ją sudaro rašytiniai ir fotodokumentai, chronologiškai apimantys kardinolo Vincento Sotkevičiaus metus nuo jo tarnystės pradžios iki gyvenimo galo. Tai dokumentai susiję su jo gyvenimu ir tarnystė tremtyje, vėliau su grįžimu į Kaišiadorių vyskupiją, iš kurios jis ir yra kelias, dar vėliau su pakelimu į kardinolus ir galiausiai jau veikla nepriklausomoje Lietuvoje. Šiandieną esame Lietuvos centrinėme valstybės archyve, kartu su Lietuvos ypatingojo archyvo KGB dokumentų skyriaus vedėja Vilma Eklyte ir Vilniaus universiteto istorijos fakulteto profesoriumi Arūnu Streikumi. Pažintį su kardinolu Vincentu Sotkevičiumi derėtų pradėti nuo pirmojo iššūkio, su kuriuo jam teko susidurti, vos ką tik jį išventinus į kunigus. Tai yra gyvenimas ir tarnystėje sovietinėje sistemos ribų pakraštyje. Ir tai ypač ryšku tampa tuomet, kai jis yra konsekruojamas vyskupu, bet jam yra uždraudžiama eiti naujai paskirtas pareigas ir yra nusprendžiama jį iškeldinti į nutolusią parapiją. Ir parodoje yra pirma dalis skirta šiam jo gyvenimo etapui, joje yra eksponuojami ir rašytiniai, ir fotodokumentai susiję su jo nuosprendžiu jį ištremti ir jau vėliau gyvenimu tremtyje. Tai todėl, ką galbūt galėtumėte pakomentuoti bendrai katalikų bažnyčios padėties klausimų tuomet sovietmečiu ir konkrečiai Vincento Sotkevičiaus atveju. Tai laikotarpis 1956-1957 metai, tai vadinamojo atlydžio laikotarpis. Tai ir sąlygos katalikų bažnyčiai veikti tuo metu Lietuvoje, okupuotoje Sovietų Sąjungos buvo, sąlyginai galim taip sakyti, kad šiek tiek geresnės, juo labiau, kad centrinė Sovietų Sąjungos valdžia kaip tik tuo metu, norėdama pagerinti savo įvaizdį tarptautinėje arenoje, be kita ko bandė pagerinti ir santykius su šventuoju sostu. Tai kaip tik tuo metu buvo padaryta šiokių tokių nuolaidų katalikų bažnyčiai Lietuvoje. Tačiau tos nuolaidos buvo susietos ir ištos su sovietų režimui lojalių dvasininkų pašventinimu, į jų įstatymų į vyskupijų valdytojų pozicijas. Ir šitame kontekste, grįžęs nesenai iš lagerio vyskupas Matulionis, jau ne pirmą kartą iš to lagerio grįžtantis, jisai gerai žinodamas visą sovietų režimo antireliginės politikos virtuvę, mechanizmus nusprendžia savotiškai truputį sumaišyti kortas sovietų režimui. Ir savo vyskupijai, tai yra Kaišiadorių vyskupijai, pasirūpinti įpėdiniu, nesitardamas su sovietų valdžia, neprašydamas iš jos kažkokio taip iš ankstinio leidimo tam, nederindamas to reikalo visiškai su sovietų valdžia. Ir būtent, galima sakyti, kad vyskupas Sotkevičius tikrai 100% galima sakyti yra vyskupo Matulionio pasirinkimas, jo kandidatas. Čia turbūt galima išvelgti ir tam tikrą artimumą tarp jų, tarp vyskupo Matulionio ir Sotkevičiaus ir tokį asmenybės bruožų artimumą, dvasinį gal net artimumą, nes būsimasis vyskupas nepasižymėjo kažkokiais ypatingais, galbūt vadybiniais sugebėjimais kaip administratorius, intelektualiniais gabėjimais kažkokiais išskirtiniais, bet buvo žinomas, nes prieš tai iki tol keletą metų Kauno kunigų seminarijoje buvo seminarijos dvasios tėvas, tai toks buvo pasižymėjęs tokiu tikrai artimu tėviškų santykių su tikinčiaisiais, tai manau, kad abiem jiem tos savybės imponavo labiausiai. Reikėtų akcentuoti ir pažymėti, kad tai išskirtinis atvejis bendrais
20 amžiaus antrosios pusės Lietuvos katalikų bažnyčios istorija. Su sovietų Lietuvos laikotarpiu, kad vyskupų pašventinamas asmuo be iš ankstinio suderinimo su valdžia ir vienintelis toks atvejis, kai slapta pašventinamas kalėdų išvakarėse Birštono klebonijoje, be kitų vyskupų asistos, tiesiog su liudininkais pašventinamas vyskupų ir nei iki tol, nei po to nebuvo. Nors 58 metų pačioje pradžioje, po naujų metų, po švenčių, vyskupas Matulionis jau bandė kreiptis į sovietų valdžios institucijas, kad na, tiesiog pranešė, kad yra pašventintas vyskupas ir vat, aš informuoju, kad jis nuo šiol eis Kaišiadorių vyskupijos valdytojo administratoriaus pareigas, prašau gerbti ir mylėti. Bet aišku, sovietų valdžiai toks įžūlus jų požiūrio elgesys buvo nepriimtinas ir nutiko taip, kad vyskupas Sladkevičius, ką tik pašventintas vyskupas, turėjo greitai krautis daiktus ir palikti Kauną, kur jis gyveno, nes dėstė kunigų seminariją, ir važiuoti į atokų Nemunėlio Radviliškį, kad būtų kuo toliau nuo bažnytinių reikalų. Parodoje antroji tema yra susijusi su KGB dokumentais. Ir kaip iš jų galime matyti, Vincentas Sladkevičius visuomet buvo jų akiratyje ir buvo suprastas kaip svarbi ir centrinė figūra. Kokie tie dokumentai ir ką jie pasakoja apie Vincentą Sladkevičių? Na, kaip žinoma, sovietų valdžia katalikų bažnyčią laikė nacionalistų ir antisovietinės veiklos veikėjų atramą. Ir todėl turėjo tikslą sumažinti bažnyčios įtaką visuomeniai ir Vatikano įtaka katalikų bažnyčiai. Sovietinio saugumo operatyvinėje įskaitoje nuolat buvo šimtai dvasininkų, kunigų tarpe verbuojami agentai. Siekta didinti atskirtį tarp dvasininkų lojaliai nusiteikusių sovietiniai valdžiai ir tų, kurie buvo nusiteikę antisovietiškai ir vadinami reakcionieriais. KGB pinklių neišvengė ir kardinolas Vincentas Sladkevičius. Jis buvo ir verbuojamas, ir persekiojamas. Tačiau nesėkmingai. Parodoje galbūt pirmą kartą skelbėme Valstybės saugumo ministerijos MGB Molėtų rajono skyriaus 1951 metais sudarytą kunigų sąrašą, kuriame parašyta, kad Inturkės klebonas Vincas Sladkevičius užverbuotas agentų alksnis 1946 metais. Tačiau visuose vėlesniuose saugumo dokumentuose rašoma, kad bendradarbiauti su saugumo organais jisai kategoriškai atsisakė. Dar dirbant jam Kauno kunigų seminarijoje, kelis kartus buvo bandyta su juo atnaujinti ryšį kaip su agentu. Tačiau nesėkmingai, 1957 metais Vincentas Sladkevičius pokalbėje su saugumiečiu pasakė, kad aš galiu atsakyti į klausimus ir teikti informaciją apie save, bet nekalbėsiu apie kitus asmenis. Taip pat jisai nesusižavėjo ir pažadais kilti karjeros laiptais ir gauti aukštesnes pareigas. Taigi 1958 metais KGB padalinio Lietuvoje atstovai Maskvai praneša, kad jeigu vyskupas Vincentas Sladkevičius nesutiks bendradarbiauti su saugumo organais, jis bus perkeltas į atokesnę nuo Kaišiadorių vyskupijos parapiją. Ir tai įvyko. Jis buvo atleistas ir iš Kauno kunigų seminarijos, neleista eiti vyskupo pareigų ir nutremtas į Nemunėlio Radviliškį. Taigi sovietiniai saugumo organai Vincentą Sladkevičių priskyrė prie reakcinių dvasininkų, tai yra nusiteikusių antisovietiškai. Dar tais pačiais 1951 metais tas pats Molėtų rajono skyrius užveda jam operatyvinio stebėjimo bylą. Jo veiklą seka agentai. Ir toliau visą sovietmetį įvairiuose saugumo padaliniuose jam buvo vedamos operatyvinės įskaitos bylos
iki pat KGB padalinio Lietuvoje likvidavimo 1991 metais. Deja, šios bylos nėra išlikę, jos kaip ir daugelis kitų KGB dokumentų buvo arba sunaikintos, arba išvežtos į Rusiją. Tačiau parodoje mes pateikiame daug fragmentiškos informacijos, kurios yra išlikę įvairiose agentūrinės operatyvinės veiklos medžiagose, tai ataskaitose, planuose, agentų pranešimuose ir taip pat išlikusioje vyskupo Teofilio Matulionio agentūrinio ištyrimo byloje. Dokumentuose buvo rašoma, kad Vincentas Latkevičius turėjo labai didelį autoritetą Lietuvos dvasininkų tarpe, kad jisai rūpinosi kunigų veikla pogrindyje, kad jisai siekė atitraukti jaunimą nuo komunistinio auklėjimo, diegė nacionalistinės idėjas ir apskritai buvo pavojingas visuomeniai. Ypatingai saugumiečius suerzino tada, kai jis dirbo Kauno kunigų seminarijos bendrabučio vedėjų ir įvedė neva jėzuitišką režimą, kuris saugumiečiams trukdė verbuoti agentus klierikų tarpe, kada jiems nebuvo galima po vieną išeiti į miestą, klausoma, tikrinami susirašinėjimai ir nuolat tikrinama, ar nebuvo kas nors iš jų tarpo užverbuotas. Vienas iš vėliausių dokumentų fragmentų išlikusių apie Vincentą Sladkevičių, tai yra 1989 metų KGB rezidento šifruota telegrama atsiųsta iš Maskvos, kuria informuojama, kad Vatikanas palaiko kardinolo Vincento Sladkevičiaus mintį apie tai, kad Lietuva yra okupuota kaip Ribentropo-Molotovo pakto pasekmė, kurią reikia likviduoti ir atkurti Lietuvos nepriklausomybę. Tęsiant Vincento Sladkevičiaus gyvenimo, tarnystės ir nuolatinės tokios konfrontacijos su sovietinė sistema temą, reiktų paminėti ir jo grįžimą iš tremties į gimtąsias Kaišiadorių vyskupijos apylinkes. Ir parodoje yra eksponuojama ir mūsų archyve yra saugomas nuotraukų albumas susijęs su Vincentu Sladkevičiumi, kuriame yra užfiksuotos minios žmonių jį pasitinkančios, pamaldos ta proga surengtos. Toks Vincento Sladkevičiaus grįžimas į Kaišiadorių vyskupiją kartais yra laikomas kaip tam tikras sovietinės sistemos sulaisvėjimo momentas. Ar tokia interpretacija yra teisinga? Vyskupas Vincentas Sladkevičius į Kaišiadoris grįžo 1982 metais. Tai yra metai, kuriuos vargu bau galėtumėm pavadinti kažkokio laisvėjimo metais, nes, kaip žinia, tai yra na, tas turbūt paskutinis jau itin įtempto šaltojo karo etapas, prasidėjęs po to, kai Jungtinių Amerikos valstybių prezidento pareigas pradėjo eiti Ronaldas Reiganas. Tai laikotarpis po sovietų invazijos į Afganistaną ir visų kitų įvykių, kurie smarkiai pablogino tą tarptautinę situaciją, o visada ta tarptautinė situacijos įtampos padidėjimas visada atsiliepdavo ir sovietų režimo vidaus politikai. Prie konkrečiai, kalbant, jeigu apie antibažnytinę, antireliginę politiką, tai 90-ojo dešimtmečio pradžioje sovietų režimas jau buvo tiesiog beveik, galima sakyti, spraustas į kampą ir nors ir labai nenorėjo, bet buvo priverstas imtis represijų prieš tikinčiųjų teisių sąjūdžio atstovus. Nenorėjo dėl to, kad turėjo tokią patirtį, kad bet kokie teismai represijos įsuka tą pasipriešinimą tos protestus dar labiau, kadangi jau nebegalėjo visiškai izoliuoti nuo pasaulio, tai visada tą turėdavo tarptautinį atgarsį tos represijos. Taip, kad tas 90-ojo dešimtmečio pradžia išties yra sudėtingas laikas. Ir šiame tokiame sudėtingame kontekste vyko kartu ir derybos, neoficialios derybos, netiesioginės derybos tarp sovietų valdžios atstovų ir Šventojo sosto dėl
bažnytinės hierarchijos sutvarkymo Lietuvoje, dėl viskupijų administravimo sutvarkymo. Vatikanui rūpėjo sutvarkyti, kad būtų tiesiog normali administracija ir pirmiausia spręsti būtent tų viskupų tremtinių klausimą, kad galėtų grįžti į savo viskupijas ne tik tai vyskupas Latkevičius, bet ir taip pat ištremtas į savo viskupijos sutrukdytas valdyti vyskupas Julijonas Steponavičius. Tai taip, tai tos darybos buvo labai sunkios ir komplikuotos. Ir dar visą tą sukomplikavo tai, kad vyskupas Steponavičius, tuo metu jau buvęs to neginkluoto pasipriešinimo, katalikų pasipriešinimo toks jau simbolis, turbūt labiau negu vyskupas Latkevičius, jisai atsisakė būtent būti šitų mainų savotiškų derybų objektu, kad mainais už jo grįžimą būtų kažkokios iš šventojo sosto pusės nuolaidos, kad būtų šventinami tie lojalūs valdžiai vyskupai. Tai jau atrodė, kad tos visos derybos užluks ir nieko iš to neišeis, bet galiausiai vis dėlto buvo nuspręsta vietoj pradinio varianto už 2-3, 2 grįžta 3 nauji vyskupai šventinami, buvo apsispręsta vis tik tai padaryti viens prie vieno, tai yra vienas grįžta ir vienas su valdžios suderintas vyskupas gali būti šventinamas. Tai vyskupas Latkevičius vis dėlto pasirinko ne tokią griežtą ir ne tokią bekompromisinę laikyseną kaip vyskupas Steponavičius. Ir čia aš gal siečiau su tokiu dalyku, beje įdomia detalė, kad vyskupas Latkevičius nors baigė Kaune jezuitų gimnaziją 39 metais ir taip pagal tokią logiką liktai turėjo galiausiai tapti jezuitų vienuolijos nariu. Jo netapo, o vėliau jau būdamas tremtyje 1975 metais, jeigu gerai atsimenu, įstojo į Marijonų vienuoliją, į kitą pogrindyje veikusią sovietmečių vienuoliją, buvo jos narys. Ir čia vėlgi įsiskyrė būtent šiek tiek jezuitų ir marijonų laikyseną sovietų režimo atžvilgiu. Jeigu jezuitai, kurių kai kurie dvasininkai, kaip tarkim tuo metu kunigas, vėliau vyskupas Sigitas Tamkevičius, buvo vienas iš tų pasipriešinimo lyderių ir organizatorių, ir bendrai jezuitų vienoje labai aktyviai įsitraukė tą visą pogrindžio veiklą, tai marijonai laikėsi tokios nusaikesnės pozicijos, atsargesnės, kad reikia išnaudoti tas galimybės, kurios valdžia priversta yra priversta daryti tas nuolaidas bažnyčiai ir pasinaudoti tomis ir oficialiomis, nevengti tų galimybių. Tai čia turbūt visiškai logiškas buvo ir vyskupo Latkevičiaus pasirinkimas. Bet kiek man žinoma, iš jo išlikusios korespondencijos su kitais dvasininkais, su kitais vyskupais, taip pat ir iš kitų vyskupų dienoraščių, kad tikrai jautėsi labai bent pradžioje grįžęs, tikrai vyskupas Latkevičius jautėsi tokia situacija tikrai labai nejaukiai ir netgi buvo truputį pradėjo sviruoti, ar jis čia tikrai gerai padarė grįždamas į tą, nes tikrai pakliuvo į tą sukurį įvairių problemų. Nes jis iš tikrųjų neturėjo kažkokios tokio būtent administratoriaus patirties ir tų gal netgi įgimtų gabumų čia, nes vis tiek reikia to gebėjimo net ir bažnyčioje turėti, būnant vyskupų vadybinių sugebėjimų ir būtent spręsti tuos kunigų tarpusavio kažkokius klausimus ir taip toliau. Tai jis tikrai labai sunkiai jautėsi ir net nuvažiavęs pirmą kartą į Vatikaną, 83 metais buvo tas vyskupų pirmas vizitas ad limina bendras, tai jisai net taip vos neprašėsi būti paliosuojamas iš tų pareigų, nes jam tokiam, kaip čia pasakyti, tikrai sakyčiau, labiau tokio gero kaimo klebono tipui, kuris tikrai toks gerulis, taip sakykim. Tai,
Tai jam nu, tikrai buvo, nu, jis jautėsi iš pradžių ne savo vietoje ir labai taip žmogiškai suprantama, galima suprasti vaizduoti jo būseną. Taigi vienas svarbiausių Vincento Sladkevičiaus gyvenimo įvykių yra jo pakelimas į kardinolus. Ir šiai temai parodoje yra skiriama nemažai dėmesio, yra eksponuojami šventojo sosto dokumentai adresuoti Vincentui Sladkevičiui, yra eksponuojamos nuotraukos iš pakelimo į kardinolus iškilmių, tuomet pasakytos kalbos, interviu. Tačiau visa tai dar vyko sovietmečiu, kai Lietuva priklausė Sovietų Sąjungai. Ką mums tuomet reiškia turėti kardinolą ir ką tuomet reiškia Vincentui Sladkevičiui tapti kardinolą? Tai iš tikrųjų tas sprendimas popiežiaus pakelti pagaliau lietuvių kardinolą, suteikti kardinolo titulą lietuviui dvasininkui buvo tikrai nemenkos istorinės reikšmės žingsnis, nes kardinolo Lietuva neturėjo jau daugiau nei 300 metų. Jau tada 88 metais tas sprendimas iš tikrųjų buvo ir tokia situacija, kai Sovietų Sąjungoje jau buvo gerokai įsibėgėjusi vadinamoji perestroika. Keitėsi ir valdžios bei bažnytinių bendrijų santykiai. Kaip tik tuo metu artėjo 88 metų vasarą Rusijos krikšto tūkstantmečio minėjimas. Ir tuo metu jau buvo susitarta, kai buvo kardinolai skiriami, kad Vatikano delegacija 88 metų birželį atvyks į Maskvą ir dalyvaus tose iškilmėse. Ir žinojo labai gerai, kad Maskva yra suinteresuota tuo, kad Vatikanas dalyvautų tose iškilmėse. Tai man atrodo ir tai paskatino popiežių paskirti bent vieną lietuvių kardinolą. Ir na, natūralus kandidatas būtent ir buvo vyskupas Sladkevičius, kaip na, buvęs vyskupas tremtinys. Ir kurio na, tas kažkoks moralinis, dvasinis autoritetas nebuvo kvestionuojamas, tarp tikinčių nebuvo kažkokių informacijų skirtingai negu apie kitus vyskupus. Man kaip istorikui, žvelgiančiam bendrai to meto kontekstą, turbūt vis dėlto labiausiai intriguojantis būtų klausimas, kiekgi tas 88 metų gegužės 29 dieną paskelbtas, jau viešai paskelbtas, prieš kelias dienas priimtas sprendimas, kiek įtakos jis turėjo sąjūdžio atsiradimui. Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio iniciatyvinės grupės susikūrimui, nes laikas iš tikrųjų labai nu, nedidelis, jeigu 29 ateina žinia apie kardinolo titulo suteikimą vyskupui Sladkevičiui, o po 5 dienų įvyksta tas mokslo akademijoje susirinkimas, kur išrenkama iniciatyvinė grupė. Čia galima matyti turbūt tam tikrą paralelę ir su Lenkijos įvykiais dešimtmečio anksčiau, kaip popiežiaus Krokuvos arkivyskupo Karolio Vojtylos išrinkimas popiežiumi sukėlė na, tokią masinę entuziazmo bangą Lenkijoje, ypač po to jo pirmoji kelionė į Lenkiją 79 metų birželį. Dauguma istorikų sutarė, kad tai buvo labai svarbus impulsas tai solidarumo revoliucijai kilti Lenkijoje. Ką reiškia pačiam dabar, ką jūs klausėt, pačiam vyskupui Sladkevičiui, tai vėlgi tai buvo iš tikrųjų, patikėkit jūs, kiek galima spręsti iš tos na, vidinės kažkokios korespondencijos, tikrai buvo jam didelis. Didelis šokas ir jis tikrai nesijautė vertas tokio paaukštinimo, bet galiausiai vis dėlto prisiėmė tą. Ta suvokdamas, na, kad na, ir tą savo istorinę atsakomybę, kad čia nu, yra ne kasdien skiriami kardinolai ir ne kas metai. Archyve yra saugoma, fotodokumentų taip pat ir parodoje yra jie eksponuojami. Galime matyti juose užfiksuotą Vincentą Sladkevičių Kaune prie atidengto laisvės paminklo. Galime jį pamatyti Vilniuje prie katedros pamaldų metu.
Koks tuomet buvo katalikų bažnyčios ir sąjūdžio bendradarbiavimas, santykis ir koks yra Vincento Sladkevičiaus indėlis čia? Taip, tai be abejo, bažnyčios vieta tame prasidėjusiame tautinio atgimimo išsilaisvinimo procese yra labai, labai aiškiai matoma ir tokiais simboliniais veiksmais ir netgi tuo metu dar sovietų valdžios, Lietuvos komunistų partijos sprendimais, tai naujai išrinkto Lietuvos kompartijos pirmojo sekretoriaus, tas gestas sąjūdžio steigiamojo susirinkimo metu gražinti Vilniaus arkikatedrą. Irgi buvo vienas iš tokių emociškai labai paveikių momentų, prisidėjusių turbūt nemažai prie Brazausko ir paties tokio įvaizdžio kūrimo kaip drąsaus naujo tipo kompartijos politiko ir prie tolesnės jo politinės karjeros. Ir, na, dvasininkai tikrai ir tie visi momentai susiję tolesni su Vilniaus arkikatedros atšventinimu, vyskupo Steponavičiaus grįžimu į Vilnių, iškilmingų ingresų, Švento Kazimiero relikvijų grąžinimu iš Švento Petro ir Povilo bažnyčios į Vilniaus arkikatedrą. Visa tai buvo, na, tokie įvykiai, kurie buvo visuomenės dėmesio centre. Vilniaus katedra. Katedra liko tuščia ir nyki. Atvėrus duris į jau nebeatrodė panaši į šventovę. Paliko visų atmintį vyskupo Paltaroko žodžiai. Kada tu, karalaiti, vėl sugrįši į katedrą? Ir tai vyko šiandien. Mes esame giliai visi sujaudinti ir šiandien dėkojame Dievo apvaizdai, kad mums suteikta šita malonė. Šiandien prieš mus šventasis Kazimieras. Dabar kalbant apie kardinolo Vincento Sladkevičiaus vaidmenį ir vietą tuose procesuose, aš manau, kad iš tikrųjų yra vis dėlto pagristas ir istoriškai teisingas jo apibūdinimas kaip atgimimo kardinolas. Nes, na, ta jo laikysena vat būtent ir atitiko laikmetį. Ta jo tokia vėlgi labai švelni, atsargi pozicija, jo tie tos raktinės frazės aukime ir laukime, nelipkim vieni kitiems per galvas. Buvo tie tokie reikalingi, tikrai tuo metu, tuometinėje situacijoje savotiški saugikliai, kad, na, tas visuomenės susipriešinimas neprasidėtų anksčiau, kol nesibaigė tas laisvėjimo procesas, kol nepasiektas pagrindinis tikslas. Lietuvoje šie metai yra paskelbti Vincento Sladkevičiaus metais. Kodėl šiandieniniam žmogui ši asmenybė gali būti aktuali ir kodėl tokius metus reikia minėti? Na, klausimas iš ties sudėtingas, ypač šiandieniniai situacijai, bet kartu ir peršasi atsakymas. Dabartinė visuomenės būklė man šiek tiek primena tą nepriklausomybės atkūrimo ir iš karto nepriklausomybės atkūrimo laikotarpį, kai visuomenės tas susipriešinimas buvo tikrai nemažas ir tos įtampos visuomenėje buvo didelės, gana greit išryškėjo po kovo 11-osios. Ir tas toks balansuojantis ir tikrai didelį autoritetą turinčių žmonių kalbėjimas viešas, tas truputį nuraminantis aistras, parodantis kažkokius bendrus tikslus, bendras vertybės, kurios visuomenė vienyje ir tas toks situacijos deeskalavimas. Man atrodo, čia vyskupo
kardinolo Sladkevičiaus asmenybė turbūt būtų vienas, gal galėtų būti iš tų tokių įkvepiančių pavyzdžių. Nors informacija KGB dokumentuose apie kardinolą Vincentą Sladkevičių yra išlikusi labai fragmentiška ir negausi, tačiau jis padaro didelį įspūdį kaip žmogus, susipažįstant net ir su fragmentinė informacija apie jį. Kadangi jeigu net saugumiečiai pripažįsta, kad jisai buvo labai didelis autoritetas katalikų dvasininkų tarpe, o iš tikrųjų, kaip ir profesorius minėjo, tai buvo tikrai tylus, ramus žmogus ir galbūt nesiveržiantis ir į kažkokius vadybinius reikalus. Ir galų gale ta istorija jo, kaip jį nuolat saugumiečiai persekiojo dėl ir galų gale to paties verbavimo ir jis tiesiog sugebėjo kažkaip nuo jo nuslysti. Galbūt nebuvo taip, kad staiga pasakė kažką tai, kad ne, bet tiesiog jį persekiojo ir jis vis sakydavo kategoriškai, kad ne, ne, ne. Ir tai tikrai daro įspūdį kontekste to, kad iš tikrųjų apie kitus dvasininkus yra informacijos, kad jie tikrai bendradarbiavo su sovietų valdžia ir ne tik jie buvo užsiverbavę ir na, labai jau stipriai prisitaikė prie sovietų valdžios, tai tiesiog jisai padarė įspūdį kaip asmenybė, apie kurį, manau, tikrai reikia prisiminti.